Sveiki visi, čia Ninja Takes Gaming ir aš tęsiu savo survivalą ant, kaip ir visada, 1.7.2 versijos. Tai va, ką aš neplanuoju, tai aš planuoju... Dėl ko stupi planuoju? Žiūrėjau, man buvo toks klausimas užduotas, kodėl tu negyveni savo kodiniame name. Ir aš tą klausimą pažiūrėjau taip rimtai ir aš pagalvojau rimtai, kad aš negyvenu tame kodiniame name. Ir aš pagalvojau, kad man reikia jį užbaigti ir gyventi jame. Gerai, dabar aš jau iš karto pradėjau lydytis Ironmen, nes mes neturim ne kiek medienos, turim. Ir mums reikės juos prisikirsti, tai žinai, kapot medžio, skaldys medžio, skaminu šiek tiek kirvuko ir einam. Ai, dar iš karto, ai va, yra normal difficulty, ai, ir sorry už muziką, jinai... Ant tos viršės man kitą kartą būgnas, aš išsijungiu, jinai vis tiek būna. Tai jeigu dabar bus vėl ta muzika, tai prašau padėkit, parašykit, ką padaryt, kad jos nebūtų. Pasitarnėsim. Tai va, kuo mūsų tas kodinis namukas. Ai, ir atsiprašau už praeitą seriją, įdomu, kas kodas. Pamiršau kodą, įsivaizduojat? Ką daryt? Taip seniai aš tame nebuvau. Vienas, ne. Vienas, tu, toks. Nebimoku kodo. Geras. Reikia pažiūrėti, kas čia per kodą. Ai, tai palaukit. Tas ir tie du, ne? Gerai. Palaukit, pamiršau. Tas, beveik pirmas ir du galiniai. Ne? Ne? Kaip čia? Ai, tas ir... Ne? Palaukit. Ai! Va? Ha? Kas čia per... keistenybės dedas? Keista. Ai. Reikia pirmus du ir galinius du, ne? Va, matot, vis tiek muzika groja. Einu į options, jūs nebegroja. Vėl groja. Nors yra muzika išjungta. Nu, pabandom. Jet blocks, motor blocks. Players, nereikia ambient environment. Vis tiek groja ta šudna muzika. Gaila. Ir tada biškių saunas pasitylinti. Tai gerai, šitas, šitas, ne? Ir šitas, šitas. Ir tada uždaryt šitas, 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 šitas. Gerai. Tai šitas, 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 šitas atsidaro. Čia uždaro. Na va, prisiminėm visą kodą. Dabar einam pabaigti savo namuką. A, visai nepagalvau. Man tas minės visai net nereikia, svarbiausia. Man dabar reikia įsimainti jame. Oi, bet gal net metimus truputį prireiks. Taip ir sikirskim, nes jau tą žadėjom padaryt. Oi, čia tobie, kur kryperis provo kažkoks tai. Gerai. Ir sikirtam šiek tiek neki. O, gal achievementą getting wood. Nors jau buvau gatas, ne pirmą kartą medį aš kirtu. Oi. O, ei, tu visi atsiresetino? Keistai. Gerai. Nežinau, kažkaip su tais achievementais neapsimoku vykdyti, nes ir labai dažnai atsiresetino, bet jau man išlik Minecraft'o neperrašinėje. O, keistai būna. Profilio naujo nekuriu. Taip pat su Ninja Takes'u. Gerai.
gal dėl kitos versijos, gal tai net 1.7. Bet jau žodžiu ant 1.7. Jo, žodžiu už tos versijos. Nu kaip aš kosau? Aš nežinau, kas aš visą laiką naktį knygų peršalau. Kaip man mėgintis. Gerai. Sučiakampis namas toksai žiauriai atrodo dalykai. Jo. Kas čia. Ai, dar sorry labai už kur buvo Red Bull reklama, parašiau galė nelaikinu, o lakinu. Netyčia. Ir tiesiog nepastebėjau, kaip peržiūrėjau tą padarytą video. Tiesiog, tik paskui žiūriu, šiandien komentavo ant galo lakinu. Nesupratau to komentaro iš visą. Galvau, kad jis pas nuvyk parašė, paskui aš pas dar kartą peržiūrėjau tą video. Ir bum, lakinu. Užiūkite tekstūrą, ai rimtai. Kažkaip tekstūra tokia pasidarė karameliškesnė. Karamelės spalvos. Gerai, manau, kad mūsų medienos užteks. Tekstūros tokias visos lyg švelnesnės, atrodo. Atbėgti. Ai, glūkų, antos versijos negalima 4.5 bėgti. Nu, daug kas pasakytų čia, antos versijos. Jo, čia laiptai yra, užlipimas ant kalno. Žiūrėkit, geras. Tik bum, nukrenti, va taip, va nukrenti, va. Užsimuši. Taip neužsi. Kaip man dabar eit? Čia tai geras, ne? Nu, kaip man dabar eit? O kaip aš išėjau? Keista. Priemša dabar lipti viršų dėl ironinio apie keksą. Tai va taip reikės. Dabar kaip aš išėjau? Ai, rimtai, aš išėjau ir dar uždariau duris. Rimtai. Va dėl ko man taip gavosi. Žinot, iš pripratimo. Toliau. Aš lyg ir žadėjau. Ant šiandien ateivą. Wait, what? Kur mano deimantai? Kas pavogėt mano deimantus? Aš čia per klausimus, kas pavogėt mano deimantus? Vienas. Trys? Oh my god. Kas? Jeigu dabar pasibaigs, tada aš apšišiksiu. Ne, aš rimtai. Jeigu pasibaigs, reik jį susitaisyti. Kažkaip nesivaizduoju. Ai. Reikia po stalo kažkokio tipo iš iron blokų gaminamų. Nu, bandy, šiaip nemokau gaminti, nesvarbu. Kažkaip suprasti. Na gerai. Nu, bandom. 4 blokų, 5 blokai, 6 blokai. Na gerai. Na gerai, atsimenu, buvo taip, ne, taip, ne. Come on. Kaip gaminti? Dabar aš dabar pažiūriu, tada vėl žiūriu, tada vėl bus. Aš greitai pažiūriu, davai greit susitiksim, fuck. Aš grįžau ir pažiūrėjau, kaip reikia gaminti. Pasirodo, reikėjo tik 3 blokų. I have an anvil. Fuck. Anvil. Fuck. Anvil. Gerai, kur mes labai statysim? Mes pasakom ką? Na, kur. Jo. Mūsų naujajame namė. Naujajame, naujajame. Gerai. O, kokia aš. Jup tvoju, mat. Ir vėl tas pats su tavim. Kiek daug to reikės čia moralų skaityti durys jūs?
nėra liuotos durys. Keksą pamiršau. Koks aš protingas. Labai aš esi blaškęs šiandieną. Žolė. Kuris ten čia buvo, ne? Oh my god. Prašau, kad tai būtų manoma tave sutisyti. Amen, vardan deimantų tėvo ir šventos avies, amen. Fuck. Nu? Nu! What? Negalima? Nu! Fuck this! Čia negalim? O tai kodė negalim, ką? O tai kodė? Fuck this shit. I don't like it very much. No. Kaip to šūdo susitikti. Aš verksiu dabar, kaip koks tas jis. O, naktis. Reikmenu, ir per šiandien mes nieko šiaip nenuveikėm, tik vis pažiūrėjom receptą, pasimenam envilą, suplanavom planus, tai toliau, tai toliau, šiaip. Žai, gerai. Gerai. Hello. Einam per nieko. Ai, aš žinau, kas darysiu iš to vieno deimento jukeboxą. Kaip čia dabar tas pėdamasis? Fuck. O je. Kas ten? Skeletonai? Labas, skeletonai. O, bulvės. Bet aš jau neįminsiu. Gerai, einu aš toliau dabar daryti savo tą namą. Nes aš nieko nepadariau, tik šūdą maliau. Ir sumaliau košį. Fuck, kažkur tu čia, aš tokių svečių nelaukiau. Ek. Gal kažką rasiu, greit, nežinau kodėl. Noriu biškį kažką pakalbėti, gražaus. Dėl tų 500 subscriberių, tai čia ačiū. Už 500 subscriberių, net nesitikėjau, kad aš tiek gausiu. Ir dabar kažkaip mane labai erzina, kad Google atnaujino ten visus komentarus. Kažkaip labai sunku ten juos, kaip čia pasakius. Na, sunku susigaudyti, kažkaip nauji veiksmai jūsų ten Google. Kažkokias nesąmonės. Rašo tenais. Gal man tas labai nepatinka. Ir aš nežinau, ar aš net visus tos komentarus gaunu. Tu dar ten kažkokį rašo man pradūdęs ten apie kažkokį nespėdę, kažkokius ten skambučius, fakuos neiškito už antrauką. Tai šitas trečias, ne? Gerai. Oba. Aš tiek daug nežiūrėjau nusikartau. Fail. Galvo, kad aš mažiau. 20. Beveik slakas kalas. Kur mano kirvis pasidėjo? Va. Man čia nepatinka. Nu blemba, kas čia dabar yra? Nu kas čia dabar yra? Gerai. Dabar mums reikia pabaigti balkoną, o mums tam reikės tvorų. Tvorų. Knauk. A. Wait a minute. Let me test one thing, okay? Fuck, neveikia. Aną kartą buvo, kai jis atvestė. Au, ne.
kasam, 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 kasam. Gerai, dabar taip čia bus įėjimas į šitą dalyką. Čia bus, čia bus irgi siena. Čia bus irgi siena, siena, gražiai siena, gražiai siena. Čia bus lubos. Einam dabar, oi, pasigaminti šiek tiek šito plankso. Pasigamintim stiklo. Toliau, fuck. Fuck! Kas čia dabar dedas? Ne, nu, aš rimtai, kas čia dabar dedas? Nu, kas čia dabar dedas? Miškiai, bam, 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 bam. Labai gražuonė, tvoro namė. Ne, man šitas irgi nepatinka. Jė. Tai ką aš... What the fuck? Galvoju, čia man užteks 5 metam. Ai, dar yra toks vienas dalykas, aš čiūdęs tos tvoros turiu dalykiek namuose, ne? Už, kad atspėjau. Bet tik tiek, kad aš šitingai pasimti, ne? Ar... Taip, ne? Aš tiesiog šitingai pasimti, man dabar per lėkštį tvoros iš kažkur. Iš... Kažką čia pagalvojau, bet apsigalvojau. Va, sakiau, lėkštį tvoros matematiką. Matematiką knysą. Per tą epizodą aš čia namą tik labai daug pasistačiau, kur čia kėdės įsimainu. Visą laiką šūvus pradėjau, niekas čia trašus nepadariau. Ir nežadu eiti žiūrėti, ar yra tvoros. Pasigaminsiu naują, būsiu praktišką žmogus. Ir negaišiu laikų. O gal ir eiti? Dabar galvoju. Reikia saugoti gamą ir nelaikinti medžių, nors aš jų nenaikinu. Tik kertu, bet tai ir yra naikinimas, tik nesvarbu. Hello! Labas mane, kaip gyveni? Au, tu namas, nežinau. Gerai, man baigės mediena. Lala, lala. Man reikia tvoros, man nebereikia tvoros. Negat, this is the balkonas. It's so good. I like it very much. Gerai, čia tada bus įėjimas į balkonį. Čia tada... Čia mes tada dėsim planksais. Čia... Čia tada palikti už. Jo, dabar dar čia nais. Iški nusikirsim. Pasidarysim visą šitą gražų dalykėlį. Čikualų per yra iš kažkur. Kitas serijus man apsidieną ir gamintus enchantment table. Gerai. Gerai, dabar aš kasu. Ai, ir dar kažką norėjau pasakyti, atsiprašau, aš viską pamiršau. Aš kažkaip šiandien per daug esu plaškęs, nežinau kodėl. Pam, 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 bum, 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 bum. Gerai. Vienas, du. Esame kartu. Vau! Kas čia spastai? Fuck! Spastai! Spastai! Kažkai šūdini. Pamu, kas jos pastatė. To, kaip peršikau, galvojau kriusiu be dugnį. O, bagi. Spastai. Spastingi spastai. Kaip spastelis.
esam urva, esam urva. Dabar pasidarom namą labai didelį, tiesiog per visą kalną. Visą kalną uždedam namų. Davai. Gerai, taip ir padarys. O gal mes kitą seriją padarysim su greitintu ir aš statysiu. O gal ne. Nu, tai jau galės nuspręsti tik jūs. Bet gal ir aš. Komentaruose pasakykite, ar norite, kad kitą seriją aš sugreitinčiau ir statyčiau labai daug. Jo, ar nenorite. Jis man labiau patinka statyti, kai kalbu, nes man kitaip nuobodu sėdžiu ir galvoju. Kad nieko negalvoju. Gerai. Sveiki. Fuck this shit. Bet aš vis tiek žinau, kad man reikia tvorų. Žmonų, man reikia žmonų. A, tai man baigėsi jau mediena? Jep, šiek mat. Kadas būtų praktiškas žmogus su tom tvorom. Trengalas stovi. Kažkaip kistai. Pant. Oh yeah, I have balkon. Very, oh fuck. Oho, biški šudinai čia negražiai man nepatinka, bet ką padarysi? Fuck, atiduok. Ai, o kaip reikia nutašyti stiklus? Irgi nežinau. Gerai, dabar aš einu vėl medžių pris... Šį kartą neuždaryti tavęs. Reikia sulasti kuodą. Uo, taip reikia daryti, visą laiką reikia suvesti kuodą. Atsiminkit tokį dalyką. Te palik namų nespreis vilkų. Čia pat sugalvau netyčia, išbairiam. Gerai. Kasam medį, kasam medį. Kasam medį, mes kasam savo gražiai. Baigsime epizodą, mes nusim pasimti kaktusų. Kaktusai. Ai, aš vieną kartą pagalvojau, kai buvau mažas, kas yra kaktusai. Tai aš pagalvojau, kad kaktusai yra tie, kurie daro kakų, nes kaktusai. Tai aš tada buvau labai nustebęs savimi. Kaktusai. Kak. Gerai, užteks. Mums jau tos serijos, jau atėna naktis. Einame paimti kaktusų. Čia bandžiau užauginti grybus, bet neturėjau grybienos. Grybieną. Legenda grybieną. Ooooooo! What the fuck? Aš šiandien į viršaus pasakyti tą tekstūrą. Wow! Fuck, nebegaliu bėgti. Bėgti paėsti. Grybas! Lyg čia iš to visą pasaulyje pasakyti tokį gražų miestelį. Oi, daug čia mes dar ką nuveiksim ant šito pasaulio. Ir skylę užtaisysim kažkada. Fuck, skylė dabar tokia negraži kaip šūdas. Kaip šūdas. Skylė yra šūdas. Aš jau turėjau baigti epizodą. Bet nežinau, nes skylė yra šūdas. Taigi gerai. Ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo, jeigu padarysiu mirtiną šuolį, tada pabaigsiu seriją, nuimdama šituos. Jeigu nepatrysiu, dar pabaigsiu seriją. Amen! Fuck, gerai, ačiū, kad žiūrėjote, what the fuck, matėt, vanduo įsitaškė, nu ir man nuėmė HP, kai gerumo. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo Ninja. Ta X gaming. Bombastic, fantastic, touch me on my boxes is a Mr.